Sveiki visi, tikriausiai atsimenat mane iš tokių filmų kaip Bomštripas Izraelis, Triptų Joniškis 1, Triptų Joniškis 2, Triptų Vilnius 1, Triptų Vilnius 2, Triptų Pakruojis. O je, tau žinaus, da. O mane turbūt atsimenat iš Triptų Izraelis, nes aš nelabai pasireiškiu videose, po kol kas. Taigi, ką mes šiandien pristatysim jum? Gal mes turėtumėm pristatyti savo naują vasaros nuotykį kažkokį? Taip, manau, turėtų jis žmonės apšildyti, sušildyti, kaip ir mus vasarą šildė. Jo, bet mus šildė kažkas kitkas. Pristatom Bomštripas, Balkanai. Da. Toks mano narkata veidas, bet nieko tokio, galim pradėti, ne? Jo, galima. Dar vieną kartą Bomštripauti, skeitai paruošti, susitrekinom, daug nebelito. Lithuania, my love English. Neatvoriu. Davai. Tripas sekas jau nuo pat pradžių visi mums draugiški, šnekoriu, gerai, žinai, tai šnekutis biški veikti. Darysim dabar į kelią čia, apie 500 metrų. Pradėsim savo nuotykį. Pirmoji mašina sustojo, štai ir draugiški žmonės. Važiuojam. Bram, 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 į Marijampolę. Esam Marijampolėj, tranzuojam. Visų valgus. Kaip segas? O kaip tau atrodo? Lašinukas burnoj. Toliau judam, kertam Lenkų sieną ir štai mes lietuvių pamėgtame mieste Suvalkose. Nuvežė labai faini žmonės, iš tikrųjų bazarinam visą laiką. Irgi keliautojai, bet jie mėgsta patogumus labiau. Mirinėjome šitame mieste, kol suradome, ko mums reikėjo, tai yra lenkiško maisto ir, žinoma, viešbučio. Mes ieškojom palapkės. Radom. O prie 409 zlotus. Ir tai bus mūsų hotelis. Vairuotojas asmeninis ir bus Wi-Fi'us. Viduj, kaip atrodys viskas viduj. Kompai sudėti, čia Bomštripos žiūrėsim. Mes atvarysim į Varšuvą 4 ryto, tai iki 4 ryto to pačiu ir permegosim autikė. Čia paveiksliukas, o autikas lygiai toks pat. Rozetės yra? O kur ekraniukai? Nėra ekraniukų. Čia Bomštripos žiūrėsim. Apgavo. Autobuso gale. Būtinis, vojako, Bomštripo kibiutė. Užvaldę šį lenkišką turtą mes leidomės arčiau didžiojo kvako, tai yra Varšuvos sostinės. O, kaip neskaniai užgeriau. Yra garas. Dar toliau nukrūs negalėjo. Jau švinta, iš tikrųjų, esam prie šito Lenkijos kvako. Nemelavau. Dabar turėsim stumti laiką, dieną. O ką veiksim, Gvidai? Turim skaitus. Nežinau, žiūrėsim. Vaikai, eikit per valią. Nes blepa nutrenksius. O ko mum tam parekia? Tikrai ne myš. Žinot, kai pastato laivą, trenkia, ką ten šampės bonkia. Tai va, turim kažkokio gėrio. Nežinau, ar atlaikys, ar neatlaikys. Už tą mūsų Bomštripą ir pirmą palapinę, kurios dar bus 3 savaitės, tai turim gerai paminėti, ne? Už kamerą atvengim. Išsirašyt svarbiausia. Nu, joga prieš miegą. Dabar darysim interjerą, ne? Tai dangus, da žvaigždžių prisipėt. Bomštripas. Aš darau šūdą, ne? Tu, aš filmeris. Visą šūdą man palieki, nu da? Aš prašau žmonės, neteiskit mūsų. Taupom. Tau čia yra prabangiausias gėrimas per visą tripą. Grau. Oi, kiek daug turistų.
sėdam į lėktuvą. Duok pitaką, Gvidai. Štai ir mes. Dangus, debesis ir Lenkija. Viso geriausia, kur mes atvykstam į fucking chaosą. Toks vaizdas per langą. Atėnai. Letas geras. Jo. Važiuoja kaip vaksuota plika galva. Chaosas belekoks. Čia kai Indija. Visur kai Indija. Izraelis sakiau, kad buvo kai Indija. Ir čia kai Indija. Suradom savo fainą hostę, kuris stovi už... Galvalgi dar. Nežinau. Bet tai metuotė eina tikriausiai. Ai, kokie dar pozityvus berniukai. Jokis. Ai. Kad tu kamerą uždegi. Tai žiūri, tai šitą akį žiūri. Diena buvo gera. Atvarėm. Pasidėjom viskas palei planą. Žiūrėsim, ką rytoj. Atėnai atneš ir prie ko reikės grūdintis. Kaip susitvarkysim su savo naujom baimėm ir su savo naujais iššūkiais. Labanak, zikučiai. Tiesiog labanak, hebra. Labanak. Nu, pasirodo ir mūsų filmuotojas Gvidas Bindokas su savo turtais. O, sveiki visi. Taigi mes atsikėlėm ir einam iki šopo vietinio, atsargiai laiktai. Jis man nepamiršau pasakyti. Kur išėjom pirmą kartą į lauką. Išmėginsim Kipro saulę. Aš tikiuosi, mes grįžim. Grafitonai visur. Džunglinas čia, miesto kažkokios džunglės. Toks, žinai, purvinynas. Dega žmonės, čia prakaituotas. Pirat dušius daro tuos. Matot gal filmą tas Lušninų milijonierius, ar kas ten yra. Tai žodžiu, va, kažkas tokio. Iš tikrųjų, nebuvo taip blogai, aš čia biškai tirštinus spalvas. Bet tikrai chaosas. Žiauriai pavargom, nes lipom kažkur labai aukštai. Į kažkokį parką einam. Vandens, kur... Be vandens. Kaip žinote, žmogus kiek gali išgyventi? Be maisto 30, be vandens ar 3 ar kiek. Aš nežinau, bet bus matyt per šitą tripą. Pažiūrėsim, kiek... ištikrinsim žmonių limitus. Kiek aš 20 minučių be vandens Graikijoje ir aš jau tikrai senku. Matot filmą 102 kažkiek valandų, tačiau va savo myžalus geria, kad išgyventų. Tai žinokit. Tikėkimės, mum to daryti nereikės ir dievas akvarijus mum padės. Nu, žinai, ten vandens dievas akvarijus. Efka. Moko fotkinos, būnu tom tipiniu turistu. Čia gražu, gražu čia visai. Matosi tie... Ai, tienai, ar lemba, kaip jis... Jė, Akropolis. Akropolis. Va, kas iš tikrai yra Akropolis. Ne prekybų sostinė, kur ten psichopatinė muzikėlė leidžia. O Akropolis. Architektūros stebuklas. Vienas stebuklų, a ne? Tikiuosi, šiandien vakare gal pamatysiu. Mavarysim, turim tokį planą. Tam kartui bus tiek, o kitoje dalyje matysite, kaip apžiūrinėjom tikrąjį Akropolį iš išorės. Čia matome Evaldas jau girtas, ne pirmas ir ne paskutinis kartas. Ir Akropolį apžiūrinėjome šiek tiek iš vidaus. Paliečiam tą patį akmenį, kurį Heraklis buvo lietas. Nes čia Heraklis juos lietas statė savo romanais.